Airisė, Mėja ir Rubė. Trys seserys, kurioms šeima svarbiau už viską. Jos bręsta ne dienomis, o valandomis, nes gyvenimas negaili pamokų. Seserims tenka rūpintis psichologiškai palūžusiu broliu ir anksti našliu tapusiu tėvu. Jos kaip liūtės kaunasi už vietą po saulę ir už seserų laimę. 8 dalių BBC serialas Lelijos. Pirmoji dalis sausio 31, šeštadienį, 8:30 vakaro.